Žiūrėkit, jeigu būtų tik 6 priežastis realiai, dėl ko žmonės perka. Taip atvirai, nuoširdžiai, pakelkit rankas, kas tikrai norėtumėt labai gerai jas išmanyti. Aha. Ką kiti čia veikiat? Stebit, kaip jūsų komanda išmanys, ar ne? Ir jeigu žiūrėt iš emocinės pusės, iš tiesų gal net į vieną priežastį aš galėčiau visą tai dėti, labai gerai yra kažkada Maya Angelou pasakius, kad žmonės pamirš tai, ką jūs jiems pasakėt, žmonės tikrai pamirš tai, ką jūs jiems esat padarę, bet jie niekuomet nepamirš to, kaip jūs privertėt juos pasijausti. Bet aš pasinaudosiu metodiką ir viena žinoma santykių psichologė, knygų autorė, redaktorė, Kloma Danės yra sudėliojus viską į 6 emocinius poreikius, dėl ko žmonės apskritai priima bet kokius sprendimus, dėl ko apskritai kažkaip elgiasi. Ir šitai 6 emociniais poreikiais galima paaiškinti apskritai bet kokį žmogaus elgesį, be abejo, ir klientų sprendimus. Kodėl jie perka ar neperka. Ir aš noriu lyst netgi šiek tiek giliau, nors ir turiu tik 15 minučių. Žinot, būna žmonės kartais elgesi neracionaliai. Esat pastebėję? Nu, nelogiškai. Kas esat pastebėję, kad žmonės kartais elgesi, nu, logiškai nepaaiškinamai? Esat pastebėję, kad ir klientai kartais elgesi visiškai nelogiškai? Visiems paaiškinot, kad reikia pirkti, jie neperka. Būna taip. Ir aš noriu parodyti trumpą video, ne kliento, bet šiaip vienos atletės, kur iš šono žiūrint viskas atrodo neracionalu, tol, kol mes neįjungiam emocinių poreikių. Dėmesio ekranus, kadangi video bus anglų kalba, tai aš šiek tiek vertėjausiu. Nereikės nieko klausyti, tiesiog bus keli titrai. Video pavadinimas yra Už skausmo ribų. Ir jis yra apie vieną slovėno atletę, kuri dalyvaudama olimpinėse susilaužė 5 šonkaulius. Nepaisant to, jinai atsisakė baigti varžybas ir tęsė toliau kvalifikaciją. Pusfinalyje dalyvaudama jos lūžę šonkauliai pažydė plaučius. Nepaisant to, jin kvalifikavosi į finalą. Jis vis tiek atsisakė baigti ir tęsė toliau. Ir finaliai padarė kai ką neįtikėtino. Dalyvaudama finale su 5 lūžusiais šonkauliais ir pažįstu plaučiu, Petra laimėjo bronzos medalį. Sutikit, kad nelabai racionalus elgesys 5 lūžusiais šonkauliais dalyvauti olimpinėse. Ir greičiausiai daugumai iš mūsų net nesiryštumėm ir paaiškint, kodėl žmogus taip elgesi, žiūrint logiškai, yra labai sunku. Bet pažiūrėkit jos veidą. Dalyvavimas olimpinėse yra viskas. Šitas medalis yra viskas. Ir taip Ingalė sakė motyvacinius žodžius, bet aš noriu lysti į pačią esmę, kodėl žmonės taip elgiasi. Ir yra 6 emociniai poreikiai, kodėl žmonės kažką daro, priima tam tikrus sprendimus. Ir vien iš šito video aš pasakysiu 2 įžvalgas, kurios yra beprotiškai svarbios. Pirma, kažkuris arba kažkurie 2 iš tų emocinių poreikių pas žmogų dominuoja ir jie lemia žymiai daugiau nei kiti. Ir antra, kas yra žymiai svarbiau, žmogus yra linkęs paminti savo vertybės tam, kad patenkintų emocinius poreikius. Ypač savo dominuojančius, prioritetinius. Pažiūrėkime į tuos emocinius poreikius iš arčiau. Pirmas emocinis poreikis yra užtikrintumas. Kiekvienas iš jūsų, aš norim bent jau išlikti gyvi. Norim turėti ką valgyti ir kad mūsų nesuvalgytų. Nuo senų laikų. Bet jeigu jūs nuo šios akimirkos būtumėt 100% užtikrinti, kas vyks dar prieš tam atsitinkant, pradžiai jaustumėtės kaip dievai, tiesa, bet po kelių akimirkų būtų nuobodu.
Dėl to mums reikia antro poreikio, kuris yra sąlyginai priešingas. Tai yra įvairovė. Ir žiūrėkit, kas iš jūsų mėgsta siurprizus? Pakelkit rankas. Meluojat. Jūs mėgstat siurprizus, kurių jūs laukiat, tiesa? Siurprizus, kurių jūs nelaukiat, jūs vadinat problemomis. Bet tai irgi yra gyvenimo skonis, ar ne? Ir žiūrėkit, paimėm du poreikius ir aš sakau, kad pas žmogų kažkuris dominuoja. Jeigu paimsim žmogų, pas kurį dominuoja užtikrintumas ir žmogų, pas kurį dominuoja įvairovė. Ar skirsis šito žmogaus ir šito žmogaus gyvenimas? Ar skirsis jų sprendimas pirkti ar nepirkti tam tikrą prekę ar paslaugą? Be abejo, kaip diena ir naktis. Tai bus du skirtingi asmenys. Ir dominuot gali nebūtinai šie du poreikiai, gali ir kiti poreikiai. Trečias poreikis, vienas brangiausių poreikių, kokie jūs apskritai galit išmanyti kaip pardavėjai, tai yra svarbumo poreikis. Kodėl svarbumo? Todėl, kad klientai, pas kuriuos dominuoja svarbumas, yra linkę mokėti daug pinigų ir dar už tai džiaugtis. Tai yra patys brangiausi, pelningiausi klientai. Ir aš pasakysiu iš savo asmeninės patirties, aš turiu vieną restoraną, kurį aš labai myliu ir aš jį reklamuoju tūkstančiam, aš esu tūkstančiam žmonių gyvai pasakojęs savo seminaruose, tikrai, fiziškai. Tai yra Gaspars restoranas Pylimo gatvėj. Jie man nei cento nemoka už reklamą ir jeigu nieks nesakė, iki šiol greičiausiai net nežino, kad aš juos reklamuoju. Žinot kodėl? Tai yra mažas restoranas, kuris antrą ar trečią kartą paskambinus rezervuot staliuką, atsiliepė labą dieną Arnai. Labą dieną Arnai. Kaip aš jaučiuosi? Kiek laiko užtrunka įsivest telefono numerį į kontaktus? Ir jūs jau patenkinat, bet tai yra dar ne viskas. Po tam tikrų įvykių aš pradėjau juos reklamuoti, nes jie tikrai rūpinasi, bet vienas įvykis parodė, kad aš jiems iš tikrųjų rūpiu. Kad tai nėra tiesiog technika. Nežinot, galima technikas naudoti. Aš vieną kartą labai skubėdamas susitariau su savo komunikacijos vadovė susitikti, sakau, aš rezervuosiu staliuką, paskutinę minutę paskambinau, kažkokį staliuką rezervavau ir sakau, aš vėluosiu. Susitinku, atvažiuoju, Dovilė jau laukia, sėdi, aš prieinu ir jis sako, žinai ką? Sako, tave tikrai myli šitam restorane. Aš sakau, ką tu turi omeny? Aš sako, atėjau, prisėdau prie staliuko, kuris buvo rezervuotas ir po kelių minučių atsistojo ir atsilaisino dar vienas staliukas. Prie manęs prieina mergina, padavėja ir sako, persėskit prie Arno mėgstamiausio staliuko. Aš jiems niekad gyvenime nesusakęs, kuris staliukas mano yra mėgstamiausias. Ir kai tu supranti, kad tu tikrai rūpi tai įmonei, tu esi pasiryžęs ir atleisti jiems klaidas ir mokėti didžiulius pinigus. Sutinkat? Tai yra svarbumo poreikis. Ketvirtas poreikis, visi seni pardavėjai tikrai žino meilę ryšys. Pardavimuose gal ne tiek meilė, kiek ryšys. Bet kokiu atveju tai yra tas poreikis, kuris sukuria labai daug pasitikėjimo. Ir žiūrėkit, grįžkim prie Petros elgesio. Aš sakiau, kad žmonės yra linkę paminti net savo vertybės tam, kad patenkintų emocinius poreikius, ypač prioritetinius, ypač dominuojančius. Ir jeigu imsim Petros atveju, jeigu mes lygintumėm, kiek jinai užtikrintai jaučiasi, kai jinai dalyvauja varžybose ir kiek slysta iš pokojų žemę, kai jinai iš tikrųjų negali dalyvauti, jaučiat, koks skirtumas yra? Kiek jinai svarbi jaučiasi, kai gali dalyvauti tam, kam ruošiasi ketverius metus, bent ketverius metus, ir kai jinai negali dalyvauti, jaučiat, koks skirtumas. Ir iš tikrųjų dėl emocinių poreikių mes padarysim viską. Kiekvienas iš mūsų paminsim savo vertybės tam, kad patenkintumėm. Aš galiu įrodyti. Nuoširdžiai. Nuoširdžiai klausimas jums. Kas iš jūsų esat sąžiningi žmonės? Pakelkit rankas. Įsidėmėkit tuos, kurie nekėlė rankų. O dabar žiūrėkit, kas iš jūsų esat melavę? Ir visi tie, kurie sakė, kad sąžiningi irgi kelia rankas. Ir aš galiu lažintis, kad jeigu jūs melavot, tai ne todėl, kad jūs nenorėjot būti sąžiningi, o todėl, kad galbūt norėjot užtikrintumą išlaikyti, galbūt nenorėjot būti pažeminti, galbūt norėjot išlaikyti ryšį. Stinkat? Ir žiūrėkit, pirkėjas lygiai taip pat pamins savo vertybės tam, kad patenkintų emocinius poreikius. Ir iš to išplaukia labai svarbi išvada. Kad jeigu jūs nepadėsit klientui patenkinti jo poreikio, jis vis tiek tą poreikį patenkins tik negatyviu būdu. Ir jūs patys žinot netgi nesąmoningai, kaip tai vyksta. Jeigu ateina klientas, kuris nori būti svarbus, žinot, būna tokių klientų. Ir jums nepavyksta to padaryti, tai yra jūs netyčiai jį pažeminat. Kas įvyksta? Jisai arba jau toj vietoj iškart pradeda jausti svarbus, tai yra iš karto kelia skandalą, tai yra vienas iš būdų būti svarbiu, tiesa. Arba jeigu ten nekelia skandalo, išėjęs jis tikrai visiems papasakos, kaip jį ten pažemino ir tokiu būdu pas jūs svarbus. Sutinkat?
poreikius mes patenkinsim, net jeigu ne pozityviu būdu, tai negatyviu. Ir kai žmogui nepatenkinat poreikio, tai nėra taip, kad jūs prarandat klientą, jūs iš tikrųjų greičiausiai skleidžiat ir negatyvias žinias. Judėkim prie kitų dviejų. Likę du poreikiai yra pardavimuose aktualesni aukštesniam segmentui, nes jie retai dominuoja pas žmonės, bet aukštesniam segmente būna. Tai yra pilnatvės jausmui skirti poreikiai, juos patenkina ne visi žmonės iš tiesų. Ir pilnatvės jausmas susijęs su labai paprastu dalyku. Penktas poreikis yra augimas. Žiūrėkite, jeigu jūs turite didžiulį tikslą, jo nesat pasiekę, bet kiekvieną mėnesį, kiekvieną savaitę, kiekvieną dieną jaučiat, kad tobulėjat, augat ir progresuojat. Kas iš jūsų jaučiatės visai laimingi? Pakelkit rankas. Fainai. Ir net jeigu jūs pasiekėt tikslą, jis buvo didelis, bet jūs jaučiat, kad esat užstrigę, daugelis jūsų jausit frustraciją, tiesa? Taip yra. Dėl to augimas mums sukuria pilnatvę. Ir šeštas poreikis, dalinimasis, sustiprina tiesiog tą jausmą. Tiesiog sustiprina. Tai yra du poreikiai, kuriuos patenkina jau ne visi. Pirmus keturis patenkina absoliučiai visi žmonės, net jeigu reikia paminti savo vertybės. Ir kuris poreikis dominuoja pas jūsų klientus? Jeigu mes nesam mokinėsi, yra pakankamai sunku iš pirmo žvilgsnio pasakyti, ypač dėl tos priežasties, kad mes savo emocinio poreikio dominuojančio nežinom. Kai aš dirbu su įmonėmis, net didelių įmonių vidu, iš karto galėt pažinti labai gerus pardavėjus, nes pas juos labai dažnai dominuoja svarbumas. Jie nori būti svarbus, dėl to jie tiek daug padaro. Bet žinot, kas yra baisu, ypač jeigu tai yra jaunas pardavėjas, jis praranda bene didžiausius ir geriausius savo klientus, dėl to, kad kambarį svarbus gali būti tik vienas. O didžiausi ir geriausi klientai dažniausiai irgi būna tie, pas kuriuos dominuoja svarbumas. Ir žiūrėkit, mes neturim tiek laiko, kad aš dirbčiau su jumis 5-6 valandas ir kad mes išsiaiškinum, bet aš galiu jums parodyti statistiką. Naudokite statistiką. Ir net jeigu savo užduotumėt patys teisingus klausimus, jūs sužinotumėt atsakymą. Aš palengvinsiu šiek tiek užduoti. Iš visų šešių poreikių žmonėje dominuoja du. Užtikrintumas ir svarbumas. Du poreikiai, paryškinti. Ir jeigu išskirsim moterų ir vyrų auditorijas, bus visiškai skirtingai. Žiūrėkit, klausimas moterims. Moterys. Bet man tikrai reikės jūsų nuoširdumo ir atvirumo dabar. Kas iš jūsų per pastarąjį mėnesį buvot pajautusios akimirką bent jau, einant į parkingą iš parkingo likus namie, akimirką abejonę dėl savo saugumo. Pakelkit rankas, moteris, kas esat pajutusios abejonę dėl savo saugumo per pastarąjį mėnesį. Nuoširdžiai pakelkit rankas. Wow, didelė dalis moterų. Vyrai, pakelkit rankas. Kas jūsų jautėt abejonę dėl saugumo? Nėra. Ir tai yra visiškai skirtingas suvokimas tarp moterų ir vyrų. Ir pas moteris be abejo dominuoja užtikrintumas, komfortas, saugumas. Jeigu imsim vyrus, vyro auditoriją, koks poreikis dominuoja tenais? Moteris jūs žinot, ar ne? Visi vyrai nori jaustis dievai, nepaisant to, kad kartais nėra už ką jaustis, ar ne? Vis tiek mes norim to. Ir taip egzistuoja, tai jūs galit bandyti bent jau taikytis pagal statistiką, ne visada tai bus, aš pats esu užaugęs su dviem moteris, su mama ir seserim ir dėl to pas mane dominuoja užtikrintumas, kaip poreikis, bet bent jau iš statistikos jūs galit pataikyti ir žinot, ką tokiu atveju daryti, kad žmogus jau susvarbus arba užtikrintas, ar ne? Ir aš perfrazuosiu pačią pirmą frazę, klientai pamirš tai, ką jūs pasakėt, klientai pamirš tai, ką jūs padarėt, bet klientai nieko met nepamirš to, kaip jūs privertėt juos pasijausti. Ir aš noriu gale padovanoti jums vieną dovaną, jausmą, kurio aš tikiuosi, kad jūs niekada neužmiršit ir jis bus kaip ta finišo tiesioji, ta finišo linija, apie kurią kalbėjo Darius. Jūs ilgai sėdėjot, galit pasidėti daiktus į šonus ir atsistot tiesiog. Gerai? Tiesiog pasidėkite, nieko sudėtingo nereikės daryti. Neišsigaskit tie, kas buvo pernai metais. Nieko sudėtingo nereikės daryti. Tiesiog atsistot reikės. Net su niekuo kalbėtis nereikės. Tiesiog atsistokit, pasidėkit daiktus į šonus, nupurit iki rankas, kojas, kad tiesiog ilgai sėdėjot. Ir tiesiog užsimerkit. Tiesiog užsimerkit. Ir įsivaizduokit, jeigu jūs turėtumėt vieną klientą, kurio visi emociniai poreikiai būtų patenkinti. Jeigu jūs turėtumėt klientą, kuris jaučiasi 100% užtikrintas, kad jūs padėsite išspręsti jo problemas. Kiekvieną kartą jaučia įvairovę bendraudama su jumis. Ryšį. Jaučiasi svarbus jums. Jaučia, kad tobulėja ir jaučia, kad visa tai turi prasmę.
Įsivaizduokite, jeigu turėtume tokį tobulą klientą, kuriam visi emociniai poreikiai bendraujant su jumis yra patenkinti. Pabandykite įsijausti į savo veiklą, kaip atrodytų veikla su tuo klientu, kaip jūs jaustumėtės prieš susitikdami su juo, po susitikimu. Įsivaizduokite, jeigu tokių klientų turi 10, ne vieną. 10 klientų, kurių visi emociniai poreikiai patenkinti, kurie nori su jumis bendrauti. Kurie džiaugiasi laiku praleistų kartu. Jie yra visiškai užtikrinti, jaučiasi svarbus. Auga. Įsivaizduokite, jeigu tokių klientų turėtum ne 10, o kelias dešimtis ar 100. Ar keli šimtus pagal savo veiklos rytį. Kaip atrodytų jūsų diena? Savaitė? Kaip jaustumėtės? Jaustumėtės kiekvieną dieną, jeigu turėtumėt 10 tokių klientų. Ir žinot ką? Jeigu jūs turėtumėt 10 tokių klientų, 100 tokių klientų, jūs turėtumėt ne tiesiog klientus. Jūs turėtumėt 100 žmonių, kurie dirbtų už jūs pardavimo darbą, nei cento už tai neimdami, lygiai taip pat, kaip aš reklamuoju šitą restoraną. Jūs turėtumėt 100 ne klientų, o 100 žmonių, kurie kartu su jumis pardavinėja. Ir būtent to aš jums ir linkėčiau kiekvienai dienai savo pardavimuose. Ačiū jums.